Labą dieną. Sveiki. Tai jau šią savaitę Seimas imsis žiūrėti naujo biudžeto projekto. Na, bet pasižiūrėkim, kaip apskritai valstybė leidžia mūsų tuos pinigus. Tai tarkim, valstybės kontrolė tikrino 2018 metų mūsų pinigus ir tarkim, tai kur yra, ką jūs pastebėt, kur yra, aš nežinau, pažeidimai kokie? Kur jūs nustatėt jų? Tai mes iš tikrųjų turbūt dabar labiausiai norėtumėm atkreipti dėmesį, kalbant apie naujųjų metų biudžetą į fiksuoto finansavimo programas. Tai mes čia kalbam apie maždaug 700 milijonų eurų sumą per metus, kurios yra tikrai daugybę metų jau neperžiūrėtos ir kurių finansavimas kiekvienais metais nuosekliai didėja. Ir kad galbūt būtent peržiūrėjus tas programas ir joms skiriamus tuos daugiau kaip 700 milijonų galima būtų rasti rezervų tam tikroms išlaidoms padengti ir atrasti būtent iš jų kaip paimti. Tai ir galima manyti, kad tam tikri pinigai yra, na, aš nežinau, netiksliai panaudoti, netikslingai? Mes iš tikrųjų ką pastebėjome, kad didelė dalis būtent tų programų, jos yra neperžiūrėtos 16 ir daugiau metų. Ir ten iš tikrųjų egzistuoja daugybė įvairių tikrai labai keistų išlaidų. Mes perkam vienkartinius puodelius, kavos pupeles, mokyklinius sąsiuvinius su vaizdinga medžiaga ir panašius dalykus. Ir tikrai dabar girdint tas diskusijas ir paieškas išlaidoms, kurios tikrai yra būtinos, galbūt vertėtų grįžti prie būtent ir šitos programos peržiūrų, nes mes tiesiog jas toks įspūdis, kad esame pamiršę. O tai tarkim, kokios tai yra sritis, kokios tai yra programos? Tai didžioji dalis tai yra dvi sritis, tai yra keliai, būtent susisiekimo sritis ir aplinkosauga. Ir būtent turbūt išskirtinai aplinkosaugos srityje aplinkos ministerija valdo tikrai net keletą tų programų, kurios yra itin seniai neperžiūrėtos ir kuriuose būtent ir panagrinėjus tas išlaidas mums kilo daugiausia abejonių dėl to, ar visų tų pinigų, kur mes juos išleidome, ar tikrai juos visus ten reikėjo išleisti. O tai tarkim, kaip galima manyti, ar aš nežinau, ar ten žmonės kažkaip tai netikslingai tos pinigus išleidžia, ar ten kažkaip tai kažkoks, na, aš nežinau, sąmoningai, piktavališkai kažkaip ne ten tos pinigus leidžiama. Kaip galima manyti, kasgi kokie tie pažeidimai? Tai čia turbūt va ir yra. Kadangi tų programų niekas nevertina, už jas niekas neatsiskaitinėja ir niekas neprašo jų rezultato, tai ir labai sunku tada kažkam pasakyti, ar tikrai mums reikėjo ten tų ekologiškų kavos pupelių, tarkim, už keliasdešimt tūkstančių eurų, ar nereikėjo tų ekologiškų kavos pupelių. Mes ką ir sakom, kad šitos programos turėtų būti tokios kaip ir visos kitos. Jos turėtų būti vertinamos, jos turėtų būti peržiūrimos, mes turėtumėme pasižiūrėti, ar tikrai mes geriausiai su aplinkosauga kovosime, tarkim, finansavę privačios uždarosios akcinės bendrovės grunto valymo įrenginių įsigijimą. Nes kelia klausimų būtent, o kodėl šita privati bendrovė, kodėl ne kita privati bendrovė, kodėl šitas įrenginys ar kitas įrenginys. O tai tarkim, apie kokias mes galėtumėm įsivaizduoti sumas mes kalbam, kad jie yra netikslingai tie panaudojami tie pinigai. Tai bendrai šitom programom per metus tas finansavimas iš tikrųjų kasmet auga, kadangi tai yra fiksuotas procentas nuo tam tikros mokesčių dalies. Tai mokesčių surinkėjimas didėja ir automatiškai šitom programom finansavimas didėja. Tai jisai sudaro daugiau kaip 700 milijonų eurų. Tikėtina, kad peržiūrėjus šitas programas, mes atrastumėm ne vieną ir ne 2 milijonus, kuriuos galima būtų galbūt panaudoti kitais tikslais. Tarkim, irgi, vat, pasižiūrėjus jūsų tyrimus, matom, kad yra pastebimas, kad yra problemų su sveikatos sistema. Tai kad 64 milijonais mažiau skirta būtinai pagalba ortopedijos priemonėms kraujo donorystė, neišnaudotos galimybės gerinant sveikatos priežiūrą. Taip pat valstybės ir savivaldybių nekilnojamo turto valdymas nekuria maksimalios naudos ir panašiai. Tai tarkim, kaip jūs manot, kiek aš nežinau, galėtų iš tų sričių kažkaip pinigų tikslingiau nueiti? Tai iš tikrųjų turbūt visose srityse galima būtų surasti, kur tos pinigus efektyviau naudoti. Kalbant, pavyzdžiui, apie sveikatos sritį, ką mes šiais metais nustatėme, tai kalbant apie gydymo kainą, tai kiek valstybė moka už žmonių gydymą, tai pamatėme, pavyzdžiui, kad žmogaus gydymas Vilniuje kainuoja, žmogaus, kuris registruotas yra Vilniuje, gydymas kainuoja brangiau negu žmogaus, kuris, tarkim, yra registruotas Panevėžyje. Ir čia aš jokių būdų nenoriu lyginti ten Vilniaus ar Panevėžio kainų, bet čia mes kalbame apie tai, kad mokesčius mes visi, kai mokam už sveikatos draudimą, mes juos mokame vienodomis sąlygomis. Tai turbūt ir apskaičiavimas, kiek mums suteiktos sveikatos priežiūros paslaugos kainavo, turėtų būti vienodas. Tai tų sričių lygiai taip pat ir valstybės nekilnojamas turtas. Mes prieš kelis metus
pasakėm, kad valstybės nekilnojamo turto išlaikymui kasmet valstybė išleidžia apie 180 milijonų eurų. Tai natūralu, kad daugybė to turto yra nereikalingo, neefektyviai naudojamo, neracionalaus, tai peržiūrėjus ir atsisakius didžiosios dalies to turto ir tos išlaidos sumažėtų ir jas galima būtų panaudoti kitiems tikslams. Ir galbūt galima būtų manyti, kad jeigu peržiūrėjus visą tą, va, tuos, tarkim, kad ir tą biudžeto tokį formavimą, galbūt kai kurių mokesčių naujų pavyktų ir išvengti. Tikėtina, kad... Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.